Mugės organizatoriai lankytojams parengė programą, kurioje gausu įvairovės, o svarbiausias mugės akcentas šiemet – performatyvumas. Mes galėsime pamatyti įvairiuose stenduose, galerijose, projektuose, ta tokia kaip meno gija pereis performatyvumas, bet kartu ir yra daug dėmesio skirta ir performance žanrui. Šiais metais mes bendradarbiaujame su Skanorama kino festivaliu ir irgi yra jau, sakykime, tokie bendriai rodomi jų programoje filmai apie menininkus ir taip, kad mugė toks organizmas labai atviras. I've not seen a lot of things yet. Dar ne viską spėjau apžiūrėti, tačiau paveikslas, kurį dabar apžiūrinėjau, yra puikus. Kiekvienais metais atvykstu čia apsižiūrėti tas tendencijas Lietuvos ir aplinkinių Baltijos šalių, tai visada įdomu pamatyti patį tą kontekstą. Lankytojai galės ne tik stebėti performansus, kino filmų premjeras, bet ir pamatyti net 70 meno galerijų ir institucijų. Dėmesys skiriamas ne tik tai galbūt mūsų Vilniaus institucijom ir galerijom, bet daug regionų yra galerijų. Ir taip pat prisistato Stasio Eidrigevičiaus muziejus, Stasys muziejum iš Panevėžio, kuris netrukus turėtų ir atsidaryti. Stasys buvo atvykęs į Vilnių ir mes jau paprašėm nupaišyti šitas 8 drobės. Žodžiu, su akrilu jisai tapė ant lino audinių piešinius, tai yra muziejus interpretacijos. Kaip jisai mato tą muziejų, žodžiu, tai reiškia, vienu metu mes pristatom ir muziejų ir pristatom Stasio kūrinius. Mugėje galimybė lankytojams ne tik apžiūrėti įvairius kūrinius, pabendrauti su menininkais, bet ir įsigyti jų kūrinių. Šitoje ekspozicijoje matot mano kolaboraciją su irgi meninkė, tapytoje Rūta Matulevičiūtė, kurios darbose yra labiau visokie magiški motyvai, tokia kaip utopinė realybė ir jinai kaip ir tokius mūsų pasaulio klausimus sprendžia savo tokios sukurtoj utopiniai mėlynoj realybėj. Kaip ir kasmet, mugėje buvo renkami geriausi meno dalyviai ir galerijos. Geriausia jaunąją menininkę tarptautinė komisija išrinko Užupio meno inkubatoriaus menininkę Juliją Skudutytę. Jos kūryboje atsispindi tikroviški kasdienybės motyvai, kurie jungiasi su fantazijos elementais, taip kurdami jautrius pasakojimus. Norėčiau, kad mes visą laiką atkreiptume į save dėmesį, kai kažką tai kritikuojame, kad visą ką pagalvotume, ką mes patys darome, ar mes patys nesame tokie patys, kuriuos kritikuojame. Dėl to ir tie butai, kuriuos aš tapydavau, perkurti, aš niekada tai nežiūrėdau už tos kritiškos pusės, kad ai, nu va, čia kaupia daiktus ir negali apsilyti. Labiau buvo toks, kur taip būna, mes turime emocinį ryšį su daiktais. Mugė parodų ir kongreso centre Litexpo vyks iki rytojaus. Tikimasi, kad mugė aplankys per 17 000 lankytojų. Reporterė Liudmila Petrakova, Vilnius.